Sveiki, čia Mykolas Kuliškas-Zarinas, Alko radijas. Šiandien pasitarkime apie dovanojimą. Kalėdos, nauji metai, trumpiausios metų dienos, ilgiausios naktis ir pagrindinės metų šventės. Nuo vaikystės laukdavome Kalėdų senelio. Tai būdavo laikas, kai vaikai gaudavo dovanas. Kas atsitiko, kad dabar turbūt suaugę gauna daugiau dovanų, daugiau bėgioja, vieni bėgioja po parduotuvės ištisom dienom, ieškodami, ką čia nupirkti, kokį nors tinkamą daiktą kažkam, tai kiti burba, kokie tie bjaurūs, kaip bjaurutas bėgioja po parduotuvės, kaip blogai yra bėgioti po parduotuvės. Tai dėl to į studiją pasikviečiau visuomenės veikėją, Vartotojų federacijos prezidentę Alvitą Armanavičienę ir psichologę Eglę Mirončikienę. Kadangi vis tik tai yra tokia kaip ir psichologinė problema, man atrodo. Ką jūs galėtumėt pasakyti, ponia Eglė? Taip, labai daug perkame, labai daug dovanojame, iššluojame lentynas, perkame nereikalingus daiktus, bet tikriausiai net nesusimastome, kodėl taip norime dovanoti ir norime gauti dovanas. Ir kitas iki net jaučiamės įsižeidę, jeigu jos negavom arba nepadovanome, jaučiamės kalti. Vis dėlto dovanodami dovanas mes tarsi jaučiamės dovanodami meilę, rūpestį, dėmesį. Dovanos yra meilės ir dėmesio pakaitalas. Dabar vis tik tai, Alvita, tarkime, dėmesys galėtų būti gal ir svarbiau už dovanas kitą kartą, bet jeigu yra įmonės vakarėlis, tai neteis, nesakys, aš jums dovanoju mano dėmesį. Turbūt būtų žmogus nesuprastas toks. Tai kaip matote, ką reikėtų dovanot, jeigu vis tik reikia dovanot daiktą? Realų. Mykolai, tikrai norėčiau, kadangi tenka dirbti su vartotojų interesais ir stebėti, kaip pastaruoju metu vis labiau ir labiau šita kalėdinė šventė tampa komercializuota, visokios akcijos jamam organizuojamos prekybininkų, tai tokia pirkimo karštlygė, paskui žmonės jau kreipiasi mus, jeigu yra padovanojami nekokybiški daiktai, kai juos reikėtų gražinti. Iš tikrųjų, svarbiausiai mums pasiekti tai, kad Kalėdos turėtų vėl tapti tokia kaip atleidimo šventė vienas kitam. Kodėl kažkaip tai liktai buvom įpratę, kad iki Kalėdų būtinai mes skolas gražiname. Nes toks kaip prietaras buvo, jeigu negražinsi tais metais skolos, arba gal galima ir išplėsti tą supratimą, kad jeigu nepaprašysi atleidimo, kito žmogaus gal kažką tai blogą žodį pasakėme per tuos metus. Ir tai nusikels ir į kitus metus tas mūsų elgesys ir tos skolos dar didesnės bus. Todėl būtent tas kalėdinis metas turėtų būti gera proga mums įvairiais lygiais, tiek šeimos rate, tiek antrą Kalėdų dieną, kai mes susitinkame su draugais, vienas kitam galbūt paprašyti atleidimo, pagalvokime, galbūt įžeidėm kažkokį žodį, ne tai pasakėme, galbūt padėkokime, nes per tą rutiną, pavyzdžiui, dabar šiuo metu mes grįžome su Egle iš Seimo ir tiesiog kalbame tarp savęs, kad kiek dirbame daug, sakykime, visuomenės labui ir kad būtų tokie, kad Seimo nariai padėkotų, ar valstybės tarnautojai padėkotų mums už tą, sakykime, darbą visuomenės labui, nes jie už tai gauna, sakykime, atlyginimus, o mes tai darome nemokamai. Bet tai yra visose srityse, mes turime išmokti vienas kitam ir padėkoti. Gerai, o vis tik tai, o galbūt kažkam kartais tenka dovanot daiktą, realų fizinį apčiuopimą. Ką tada daryti? Tai va tokiu atveju, sakykime,
Jeigu tu jauti, kad kitas žmogus negali savo įsigyti to, kad tu jam galvoji nupirkti. Tokiu atveju, jeigu tu išvažiavęs į kažkokią tai kitą šalį ir žinai, kad matai kažkokį daiktą, kurio neturi žmogus, kuriam jo labai reikia, tokiu atveju tu gali nupirkti ir atvažiavęs padovanoti. Bet jeigu žmogus gali pats suleisti nusipirkti daiktą, tai be abejo jis ir nusipirka jį. Nes jeigu nuperkam niekam nereikalingą daiktą, aš tau nereikalingą, tu man nereikalingą daiktą, kai mes patys geriau žinome, ko mes norime, tai kokia prasmė? Tai geriau, Mykolai, aš tau padovanoju, sakykime, arba savo gamybos iškeptą kažkokį tai tortą atsinešu į mūsų bendrą, sakykime, vakarėlį kokį. Nu, ar vakarėlį, ar dieną galima susitikti, pabendrauti, arba kažkokios savo gamybos kitą dirbinį. Kitaip sakant, įdėti širdies į tą daiktą. O galbūt čekį pati pasirašysiu, kad Mykolai, aš tau dovanoju sekančiais metais su savo mašina tave nuvešiu savo sodybą, ar dar kažką tai tokio panašaus, bet jokiais, kam reikia eiti ir pirkti ir nereikalingus daiktus. Va ta mano vyriausia duktė, kai buvo 5 metų, jos paklausė, ko norėtum dovanų. Nieko nereikia, aš viską, ką reikia, galiu parduotuvėj nusipirkti. Taip, kad tai Elvito žodžius pasirodo, kad galima suprasti, ir vaikas gali suprasti tai, ką Elvitas sako, bet kažkodėl ne visi suaugę supranta. Vis tik tai Eglės norėjo paklausti, kas turėtų gauti dovanas? Kaip apsispręs, kam dovanot, kam nedovanot? Na, be abejonės, artimieji tikisi. Dovanas turi gauti tie, kurie tikisi gauti. Ir galbūt ne tie, kurie tikisi, bet kuriam iš tiesų verti, kuriems reikia parodyti kažkokį dėmesį, kurie jums padėjo, kuriems buvo geri. Bet čia svarbiausia, net ne kam dovanoti, čia svarbu yra tai, kad tos dovanos nepakeistų svarbesnių dalykų. Kad tai nebūtų pakaitalas. Kad mes tą patį dėmesį ir meilę galime išreikšti ir kitais būdais. Mes galime žodžiu, padėką, pagalbą įvairią, mielomis mažomis smulkmenomis galime tai padaryti. Galime patys pagaminti kokį nors suvenyrą, atviruką, kad dovana netaptų, kad dovanos kaina, dovanos dydis nerodytų mūsų meilės, nes taip iš tiesų nėra. Meilės nusipirkti negalima. O jeigu po to išsiskirstė, palygina ir galvoja, aš mažiau padovanojau negu gavau, tai čia negerai. Kaip ištaisyti tą klaidą? Na, jau klaida padaryta iki to, aš manau. Jeigu žmogus įsivaizduoja, kad kuo didesnė dovana, ta didesnė meilė, tai jau jisai turi klaidingą supratimą apie šventę, apie dovaną, apie meilę, apie artimųjų santykius. Nebent brangi dovana, nebent tai, kad jeigu tam žmogui labai esi skolingas savo, sakykime, ar kažkokio tai nedėmesio, ar blogo elgesio, tada be abejo, tada jau galbūt labai brangios reikia dovanos. Toks supratimas. Bet jeigu yra tik tais neparodytas dėmesys ir kurio trūksta, tai tiesiog tai mes turime dvasinėme lygmenyje pradėti bendrauti, o ne daiktinėme mūsų bendravime. Tai gal tai reiškia, kad reikia atsisakyti idėjos eglutės duomenų keitimosi įstaigose? Gal šeimos šventė, kaip jūs manot? Tikriausiai nereikia tokių kažkokių taisyklių, tikriausiai gali būti įvairiai, labai gražu, kai darbdaviai įvertina savo darbuotojus, jiems kažką padovanoja, tikriausiai gražu, kai ir šeimos nariai šitai parodo dėmesį, bet svarbiausia, kad būtų nuotaika gera, kad būtų geri santykiai. Tikrai neturėtų būti taip, kad stalas lūžtų nuo gardžių valgių ir gėrimų, o žmonės sėdėtų pikti, pavargę, viens kitam priekaištautų, aš vieną dariau, tu mane padėjai ir tai neturėtų būti tokia šventė. Tai yra, kad dovanos nenustelbtų šventės. Neužgoštų santykių, nenustelbtų tos pačios minties.
Ką Alvita nori pridurti? Ir tiesiog turėtumėm solidarizuotis su 15 metais mūsų, sakykime, tokiais praradimais, kražių įvykiai ir panašiai. Tiesiog turime kuo mažiau, kuo blaiviau savo tą šventę švęsti. Ir rodyti pavyzdį savo vaikams. Nes jeigu patys tėvai nerodo pavyzdžio vaikams, nereikia tada reikalauti, kad va, mes gerime, o jūs... Alvita, čia labai gera tema, mes kitą laidą, manau, apie tai pasikalbėsime. O dabar atsisveikiname ir noriu palinkėti visiems turėti šventes, kad šventės būtų šventės, o ne dar sunkesnio darbo diena.